Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3.2 online. Top sport lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Kaip jūs ilsitės? Ar viskas gerai pas jūs gyvenime? Taip, va, šermenų entuziazmas, fantastika. Taip. Kaip vakar? Buvot klubuose? Klausėtės? Katonskytės? Mes vakar buvome fantastiškam klube. Jeigu galima būtų pareklamuoti šičia, tai Vila Gražina yra geriausias klubas Palangoje. Buvo Jampolskio ir Irūnos koncertas. Valgėm keptą duoną. Po to galvojome eiti į svajoklį, bet svajoklis jau buvo išėjęs. Bet šiandien mes čia esame su žmogum, kuris stovėjo prie Lietuvos šou biznio ištakų. Žinot, man, aš visą laiką prisimenu, pas mane yra namie ten toks vaikas. Kažką pasigaminam, žinai, nebuvo ką veikti. Tai aš turiu sūnų, kuriam yra metai ir 6 mėnesiai. Ir man visą laiką taip yra nuostabu žiūrėti, kaip jisai dar tik tai atranda pasaulį ir jam viskas yra žiauriai, žiauriai įdomu. Ir jisai, ir pasitos išpūstos akis, kai jisai man rodo į kažką, tai ir tipo, tu matei tą šūdą, tipo, jo, čia dešrelė supjaustyta kaip aštunkojus. Wow, žinai. Ir jisai visą laiką stebisi tokiais dalykais, tokiais, tu matei tą, taip, čia lėktuvas, žinai, kažką tai. Iš kitos pusės, aš lygiai taip pat jaučiuosi kiekvieną kartą, kai aš susitinku su šitu žmogum. Viskas, ką jisai sako, man yra lygiai taip pat kaip mano tam sūnui. Viskas, ką jisai sako, man yra wow! Todėl, ponios ir ponai, ar galėtumėt padaryti labai labai daug ovacijų fantastiškajam Lietuvos visų, aš nežinau, visų galų ministrui pirmininkui. Draugai, pasitikite, Arūnas Valinskas! Maestro. Labas vakaras, labas vakaras, mielos damos, labas vakaras, kavalieriai, sveiki gyvi, labas Justinai. Labas, aš tau tik tai pranešiu, kad mes šiandieną labai norime padėkoti mūsų rėmėjams, tai yra Hostingeriui, jeigu jums reikia svetainės, arba e-shopo, arba blogo, geresnės vietos nerasite, mūsų svetainė yra tenais, mes renkamės vien tik tai geriausius, dėl to ir tu Arūnai čia esi. Supratau, bet kodėl jūs, kodėl jūs reklamuojate šeimų maršą? Čia yra, kaip Dievas sukūrė šitas boružėlės. A kaip tu atpažįsti, kuris yra boružas ar kuri yra boružė? Pagal taškus. Oho. Pas vieną, vat, ta kur viršui, tai patinas. O tai kiek taškų turi patinas, o kiek patelė boružė? Ten skirtingai. Gerai. Žodžiu, Fantazijos LT, jeigu mėgstate pasidaryti, jeigu mėgstate žaidimų kambarius, bet dar vis esate, dar jau nebesate vaikas, Fantazijos LT yra jums. O taip pat mus remia Top Sport ir jeigu norite pamatyti laidą pirmieji, tai užėkite pas mus į Contribi arba 15 minučių max. Sveikas Arūnai. Labas Justinai. Sveikas gyvas. Nu, kaip tau čia? Tai Palangoj? Ką jau matęs? Viskas puikiai. Kaip namie. Prisimenu, o geriau neprisimint. Nu, čia yra buvę dalykų. Taip, čia vyko pirmasis baras. Tu vedėjai baro atidarymą. Ir po to dar aš ilgai iš čia buvau prašomas išvažiuoti, bet aš po atidarymą likau dar ilgam. Dar maždaug savaitį. Matei dalykų. Ir jie mane matė, bet čia buvo gerai. Čia kaip buvo tu galvoji, labai... kiek tu esi laidų vedęs? Oi, daug. Su radio laidom? Dar radio laidas buvo. Taip, aš 3 metus dirbau M1. Aha. 3 kartus savaitę buvo 3 valandos laida, pakalbėkim.
Ir amžinatilsė su Hubertu Grušniu, mes tiesiog taip sutarėm, kad jam pabandom, sakau, jis jam tiko ir tada trejus metus. O su visom, kurios parašytos, nuo scenarijų, vestos, renginiai, radio laidos, tai ko gero reiktų skaičiuoti, kad tai yra maždaug virš 10 tūkstančių ir daugiau. Ką? Taip. Nebuvo Lietuvoje 10 tūkstančių laidų. Žiūrėkit, mes su dviračio laida eidavom 5 kartus į savaitę. Ai, ta prasme, kad epizodų kiek? Ne, scenarijų, ne tai, kad tu projektus vardini, ar kiek laidų mes sukūrėm? Jo, jo, kiek projektų skirtingų? Oi, projektų, tai čia turbūt kokį 40. Kokį 40? Taip. Koks tai buvo pats šudiniausias tavo projektas, prie kurio teko prisidėti? 2008-2012 metų kadencija Seime. Buvo geras. Taip, projektas buvo geras. Fantastika. Bet jis man buvo labiausiai įdomus. Reitingų neturėjo tas kanalas, kuris transliavo, aha, bet kurti buvo įdomu. Va čia vat ir yra tas keistas reikalas apie tave, kad tu, kad ir ką darai, tu visą laiką būsi pirmas. Ir nepaisant to, kad tu, žmonės sakydavo, kad tu esi geriausias Lietuvoje laidų vedėjas, ir dar vis taip sako, ir žmonės sakė, kad tu buvai blogiausias visų laikų Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas. Iki Graužinienės. Tai šitoj vietoj, žinot, yra labai paprastas dalykas. Apie vedėjus laidų galima šnekėti įvairiai. O Seimai yra labai labai prognozuojami. Visi Seimai, kurie bus neišvengiamai, bus blogesni už tuos, kurie jau buvo. Nu, tai čia yra faktas. Žinai. Tai... Nu, žinai. Yra buvę šudinų Seimų. Yra, bet ne Lietuvoj. Nu gerai, pavyzdžiui, kaip yra užklasinė veikla? Seimo viešbutis. Jūs Seime girdėdavot, nes tu pats vilnietis, tai tau taip nelabai gaudavosi tame Seimo viešbutyje pagyventi, bet šiaip iš Seimo viešbučio atgarsiai kažkokie tai ateidavo? Tiesiogiai ar tiesiog atgarsiai, nes... Ne, nelyskim taip giliai čia vis tiek šiais laikais. Gerai, jeigu pavyzdžiui, dabar neįvardinant pavardėm, bet Seimo viešbutį, buvo kažkusai tai, nu, va, dalykai, kurie iki tavęs ateidavo, kad va, Seimo viešbutyje nutiko tas arba kitas. Tugi Seimo pirmininkas iki tavęs turėdavo ateiti. Jūs įsivaizduoja, kad Seimo pirmininkas yra kaip vaikų darželio auklėtojas, kuriam taip tėvai turi atnešti pažymas, jeigu vaikas susirgo ir neatėjo į posėdį. Ne? Taip. Aha, tai čia tipo, tu skambini, klausykit, o jūsų Petras Gražulis rimtai, jisai dabar serga, ar jis Palangoj pas mergičkę žuvį valgo? Ką jis dabar daro? Jis tikrai neatės į pamokas, ne? Ne. Šiaip daug visokiausių gražių dalykų. Dabar žiūri tik gražiai. Linksmiausias visų laikų, visų kadencijų žmogus, teigiama prasme, aišku, yra Emanuelis Zingeris. Sakai, neminėt pavardžių, tai čia pseudonimas. Ja, jisai yra labai užmaršus. Labai užmaršus. Ir vieną kartą... Maždaug... Užmaršus, ta prasme, kad užuomarša, ar jisai užmaršus įvairiau? Ne, jis ne užmaršus. Ne, ne, ne. Jisai priešmaršus. Gerai. Ja. Ir vieną kartą pusę 12 naktie, vakaro jau apsauga žiūri, nes stebė, ten junginėje monitorius įjungia tą koridorių, tą, staiga atsuk atgal, perjungia kitą, ten kažkoks toks mažas Kasparas, vaiduoklis, vaikšto kažkoks. Kas čia dabar toksai? Aha, čia kuriam koridoriui, nueik, atvesk, kas ten toks, atveda vaikelį tokį mažą visiškai. Kas tu toks? Aš Zingeris. O kur tėtis? O, išvažiavo, o kodėl tu čia? Pamiršo. Jisai pamiršo savo vaiką. Jis pamiršo savo vaiką, nes jie atsivežė. Tiesiog neturėjo kur padėti, atsivežė. Po komiteto posėdžio jisai susirinko popierius, visą kitą aplanką ir tiesiai į mašiną išvažiavo. O vaikas nebuvo. O aš tau sakiau, kad aš buvau kažkada, tai irgi Seime darbavausi. Aš buvau vieno Seimo nario visuomeninis padėjėjas. Užuojauta tam Seimo nariui. O kas jis buvo toksai? Užuojauta tikrai, nes jisai buvo Eligijus Masiulis. Wow! Aš buvau Eligijaus Masiulio visuomeninis padėjėjas. Jeigu tu su ja būtum iki galo, jis niekad nebūtų įkliuvęs, nes ta dėžutė su 100 000 eurų būtų pasiuntęs pasimt tavęs. Taip, dabar jau sėdėčiau, aš aiškinčiau dalykus. Taip, tai tu sėdi ir aiškini. Jo, bet man Seimas buvo, aš tada, man buvo 17 metų, toks iškietas, žinai, nelabai suprantu, ką tenais veikti. Mane pastatė... kaip santraukas daryti spaudos apžvalgą. Santraukas, taip. Seimo, kas spaudoj, pavyzdžiui, paminėti liberalai, aš liberalų frakcijoje dirbau ir mane tenais pasodino daryti tas santraukas.
Ir pas mane, pavyzdžiui, buvo juokingiausias Seimo įvykis, kai aš ateinu į liberalų frakciją ir žiūriu, bačka alaus stovi. Bet čia rytas, tipo, nu kokio 8 valandos ryto. Ir aš žiūriu, bačka alaus stovi. Sakau, ten kolegos, sakau, o kas čia? Sakau, kastuvas, blėt. Nu, bačka alaus, ką? Pasirodo, kažkieno tai gimtadienis buvo ir tiesiog hebra. Ir kai po to prasidėjo, kai aš mačiau, ką tenais per Rusį į Seimą įveža, bačkų, maišų, tai, moterų. Šitą, va, nuo čia detaliau. Taip, visi mes žmonės ir, kaip sakoma, labai gaila, kaip tu sakai pačiai pradžioj, kad tu atėjai į tą show business šiek tiek vėliau ir tos legendos ateina iš tų laikų, kai mes buvom, kaip tai pati pradžia. Tai manau, kad pati pradžia buvo visai nebloga ir Seime, nes ten irgi legendos klinda, nes būdavo, nežinau dabar kieno ten Seimo nario buvo gimtadienis ir čia buvo kovo 11-osios šventojoje mūsų kovo 11-osios akto salėje, ten kur tos kėdės tokios vat, panašios spalvos, ten labai nepatogios ir posėdis užsitėse. Bet jau jam reikėjo, taip sakant, tam žmogeliui pradėti švest, tai jisai vaikščiojo su čierka ir pilstė brandy visiems sėdintiems posėdžių salėje. Ir viskas vyko tol, kol gale kažkas iš sėdinčių antroje eilėje užsirūkė. Čia toj pačioj šventoj salėje. Čia vyksta čia realiai taip, darbo metu. Taip, čia posėdžio metu. Kitas dalykas buvo visai, čia aišku, ne viešbutyje, bet Seimo salėje man labai patikdavo savo pareiškimais ir raudonu veidu Bronius Bradauskas. Kaip sakyt, legenda. Na, legenda jis toks, jis pravardė turi bebras ir jie visiškai didžiuojasi. Taip. Ir kažkoks buvo posėdis, dabar nepasakysiu, užsitęsęs, ten jau kaip tik reikia baiginėti sesiją, o sesija yra baiginėjama tautiška giesme, himnu. Ir ten kažkas dar tą klausimą pasisakyti, reikia diskusiją pratesti ir ten atsistoja Bronius prie šoninį mikrofoną. Aš turiu pastabą po balsavimo repliką. Čia tokia, nu, tai pasako. Taip. Įjungia mikrofoną ir Bronius. Lietuva tė. Ir jis tą visą tą himną gėda ir tada po to, nes dalis atsistojo, kartu su juo gėdojo, kiti pasipiktino. Ir kilo diskusijos, ar čia nebuvo pasityčiota iš gimno. Įsivaizduokit, kokias nesąmonės ten tie visi suaugę dėdės veikia, kartais atrodo, kad visiškas vaikų darželis. Ne, nieko, viskas, tęsk. Tai va, ai, va, brolius, priešingai. Biznes, politika tas pats biznis. Gerai, man pavyzdžiui, tu esi vedęs tokių fantastiškų projektų, o būt, nes aš žinau, kad tu esi vedęs Lietuvos striptizo klubų čempionatą. Taip. Nes buvo tikras dalykas, kažkada tai Lietuvoje vyko Lietuvos striptizo klubų čempionatas. Po to, kai mes surengėme 2002 metais Miss Nelaisvę, Panevėžyje. Ir tai buvo iš tiesų, ko gero, visų laikų kol kas Lietuvos televizijos projektas, kuris sukėlė didžiausią susidomėjimą visam pasaulyje. Atvažiavo iš 11 šalių. Argentina, Japonija, Prancūzai ir taip toliau. 11 šalių korespondentai buvo ir mes juos turėjom apriboti, nes nebuvo galima įleisti jų į kalėjimą. Po to atsirado tokia mintis, kad padarom mes kažką dar tokio, apskritai, ir kilo idėja surengti Lietuvos striptizo klubų čempionatą. Man teko jį produsuoti vienam būti iš bendro producerių ir jį vesti. Geras buvo renginys. Aš įsivaizduoju, kad vis tiek... Ne, tu neįsivaizduoji. Ne? Ne, tu neįsivaizduoji. Gerai, pradėkime nuo to. Mes pradėjom pusę 11, nes nuo 11 jau galima rodyti, kaip sakant, su ženkleliu S. Nuo pusės 11 mes rodėme pristatymus, ten tiesiog tų klubų ženklus, pristatėm, kas tokie dalyvauja. Kiek buvo klubo? Man atrodo, kad 5 ar 6, nes turėjo būti šiek tiek daugiau, bet vienas atkrito. Dabar nepasakysiu, ar buvo 7, liko 6, ar buvo 6, liko 5. Bet įdomiausia, kad visi, kas įsivaizduojate, kad kas yra striptizo klubas, tai taip, na, tiesiogiai. Bet suvažiavo tų klubų savininkai
su apsauginiais, o tie apsauginiai buvo tie bičiai, kurie stovė prie įėjimo į striptizo klubą. Ir įsivaizduokit, užkulisiuose čia tos merginos staigiai bėga persirengti, vis čia apsirengusios, bet nelabai. O čia praeina koridorium tokie, reiškia... Tiesų, rinkė man kaklo ant sprando. Jo, jų rinkės iš smegenų persimeta ant sprando kažkaip. Ir jos lygios tokios, lygios. Nes jie vieninti yra knyga, kurią skaitė, tai Rikiki ir Dudu gyvenime ir tą pačią, ko gero spalvino. Tai va. Ir užkulisiuose vyksta būtent tokia migracija, nes jie taigi tarpusavyje yra šitokiai konkurentai. Ir visai smagu buvo, bet po to mes užsivežėm tas renginys, visai geras tos merginos tokios visai, nu kaip. Nu jos visokios būna tenais ir tokios. Ir... Ne, čia buvo geriausios, čia buvo Lietuvos čempionatas. Čia, tai čia vadinasi jau pasiėmė tas, kurios yra daugiausiai medaus sunešančios bitutės. Ne, čia tos bitutės, kurios atiminėja kibirais medų iš bitininkų ir dalina varguoliams. Ja. Ir mes baigėm pusę, palaukit, reikia man prisiminti dabar, kad aš namo grįžau, tai pasakyti tą valandą. Pusę trijų? Taip. Ai, tai dar labai normaliai. Užsitėse šiek tiek. Bet buvo iš tiesų toksai vat, geras dalykėlis. O kas teisėjavo? Neprisimenu. Bet buvo kažkokie tai, ar tenais tiesiog, nes man čia dabar labiau skamba kaip schotkė, o ne kaip čempionatas. Buvo kažkas tai teisėjavo, kažkas tai laimėjo. Taip. Ai, buvo čempionė. Taip, nes šitie tie apsauginiai su vadais jis ateidavo su skirtingais vokais ir klausė, kiek čia jums, ką pasiūlyt. O geriausias dalykas yra vykęs vieną vasarą Palangoje. Aš esu vedęs gal gerokai virš 10 visokiausių misijų ir misisipijų konkursų. Ir vienas ir buvo misis konkursų esu vedęs gal 9. Ir kas įdomiausia, šiaip jau patikėkit, iš tų 9 moterų, kurios laimėjo, 8 išsiskyrė, kai pelnė tos titulus. Tai nežinau, čia sutapimas, ko gero. Bet buvo vienas dalykas, kad ateina tais laikais dar tie, kai nešiodavo žaliai, va, tokius šviesius švarkus arba geltonus, ir ateina suvoku šito klausyk, man tą reikėtų padaryti, galvoju, pajokausiu, kaip, aš tau tokį medosiu kaip, jie reikia padaryti minimum vicemis, sis, ar aišku, sakau, nu gerai, bandysim. Jis, čia šitą, va, tai jau pinigų. Sakau, nereikia, čia nemanau reikia, čia yra komisija. Tu jam perduok, jeigu reikia, aš dar atnešiu. Ir jis taip padeda, nemėgink paimti. Tai viskas baigėsi tuo, kad ta jo proteguota misis, jinai tapo antraja vicemisis, o tie įnašai, reiškia, labdaringi, jie nukeliavo į kūrybinės grupės, kurie filmavo operatoriai, režisieriai, nukeliavo į tą visą balio sąskaitą ir visi smagiai po to renginio tiesiog smagiai pabalivojom. Tai buvę tokių yra dalykų visokiausių. Wow. Tai tu dalyvaudavai, tipo, tose, buvai pirmoji banga korupcinės sistemos, tipo, nu, ta prasme, tu buvai pirmoji užkarda. Pas tave eidavo žmonės su pinigais tartis dėl to, kas laimės konkursus. Nebūtinai. Jie man mokėdavo, kad kas būtų išrinktas prezidentu, nes ir Brazauskai dėl to ir šitą išrinko, nes pinigus tai man atnešė. Kai tu buvai šou biznyje, kokį tau didžiausią kyšį... Ką reiškia buvai? Ne, prieš politiką. Aha. Tais laikais, kai dar buvo, nu, tipo, 90-ieji, nu, pavyzdžiui, dabargi jau, nu nebėra tos tokios laisvės, kuri būdavo kažkada, tai, ne? Yra. Tik dabar yra labai mažai žmonių jaunų atėjusių, labai mažai su fantazija, nes jie nežino, ką su ta laisvė daryti. Mes galvodavom, ką padaryti iš to trūkumo, kad trūksta to viso dalyko ir mes tiesiog šeldavom. Tai buvo tiesiog gyvenimas rock'n'rollas. O dabar toks dalykas, kad pirmas klausimas yra ne ką aš turėsiu dirbti, o kiek turėsiu atostogų ir kiek man už tai mokės. O kiek tau daugiausiai yra siūlę kyšį? Man ne kyšį. Mano didžiausias atlyginimas už vieną projektą, kurį aš esu vedęs, jis buvo užsakomasis telike, buvo, kaip sakyti, 4-0 zonoj. 4-0 zonai ir čia buvo jau ne litais, tai buvo eurais. Čia buvo už pusantros valandos laidą.
Už pusantros valandos laidą 4-0. Tai 10 000 eurų ir daugiau. Nu, čia jau galima, žinai, pragyventi iš to nepragyvensi, bet pradžia gera. Nu, jo, bent jau, sakysim, kokią oką jau gali nusipirkti. Nice. O kur čia duoda tiek? Ta vieta jau užsidarė, verslininkas sėdi. A. Irgi bet, klasika. Taip, iš tiesų klasika. Žmonėms, kurie yra čia susirinkę, bus labai sunku patikėti, bet... Buvo toksai sekundės bankas, pamenat, reikia pinigų. O, tai. Pinigų yra. Fantastika. Ir antras buvo užėjimas, bus tų pinigų. Ir patys už kampą su pinigais. Tai jų pasiūlymas buvo, tada mes buvom pati populiariausia laida apskritai Lietuvos televizijoje. Taip ir ne, ir buvo dviračio šou. Jau buvo atsiradusi. Ir jie pasiūlė fantastišką sumą vien už tai, kad mes nusifilmuotume su tuo tekstu antrai bangai, kad bus tų pinigų. Ten turėjo ir Vytas Šerėnas filmuotis, amžinatilsi, ir Darius Pilipukas, ir aš, ir visi kiti. Ir tai buvo 800 dolerių. Tai buvo kažkas, tai buvo kosmos. 800 dolerių. Tai buvo sekundės bankas leido savo išleisti 800 dolerių reklamai. Wow. Tais laikais 800 dolerių, už 800 dolerių galima buvo vaiką nusipirkti. Aišku, tokį jūs, ne. Aš tikiuosi, kad šito video nežiūrės mano Inga Valinskinė, nes aš tik pirmą kartą šitą pasakau į viešumą, ir jeigu jis sužinos, kad aš tokių pinigų nepaėmiau... Praleidai 800 dolerių. Taip. Ten man būtų gal padarinus, na, buvę 100 žalio, jinai mane užgrauž. Bet 100 žalio irgi būdavo. Ką galima būdavo 90-aisiais už 100 žalio padaryti? Bet ką. Žiūrint, kam siūlai. Ne, nu, bet, tipo, man žinai, kaip sunku įsivaizduoti, nes aš, nu, tipo, kaip ir įsivaizduoju maždaug, nu, kiek tenais man tų metų buvo. Bet 90... Aš pasakysiu vieną dalyką. Buvo toksai žaidimas savo laiku, jaunesni žmonės tik girdėjo, kad toks buvo, arba net ir negirdėjo, bet tik tuos žodžius. Tai buvo taip ir ne. Kai atsakymas, ten, atsakymą reikia sudėlėti. Man labai patinka tas žaidimas dar vis po šiai dienai pasižiūriu. Ja. Ir ten buvo pats paskutinis etapas, kai būdavo, reikia mesti kauliuką, ir ten būdavo 6 superfinalo prizai. Tai ten būdavo visokiausia. Vienas iš superfinalo prizų, tais laikais buvo įsteigtas labai rimtos tokios firmos, kurios dabar nebėra. O savininkas sėdi? Ne, nežinau beje. Nesakysiu. Ir jie įsteigė nuo savo įmonės prizą 5 Vokietijos markės. Super finai. Čia jums juokas. Tais laikais mokytojo alga markėms skaičiuojant buvo maždaug apie 3,5 markės. Ne. Taip. Talonėliai skaičiuojant, vagnorkėms skaičiuojant. Taip. Rimtai. Taip. Oficiali alga. O Vokietijoje tos 5 markės ką galėtų nupirkti? Viską. Ne, taip atrodė. Ir tai buvo kažkas tokio, kad čia, arba magnetofonas kasetinis Vilma. Gamino, Lietuva gamino tokius vat kasetinis. Prisimenu, kažkada būdavo, pavyzdžiui, kelionė, dovanodavo kelionę, bet kelionė būdavo į Saremo salas. Ir skamba labai įspūdingai, nes salos, žinai, o po to tik sužinai, kad to Saremo salos, tai ne pietuose, šiauriai. Taip. Tai yra didžiausia Estijos sala Baltijos jūroje, atmetus Naują Zelandiją, yra antroji po Gotlando. O kokia yra sala, kur estai netgi tenais kalba, kad nu, ten, kur kraujomaišos vyksta pas estus? Mūgų. Mūgų, ne? Tenais, kur tipo, gyvena tie visi. A tu nesuprantu, tu toks dabar šitos susirūpinęs, ar čia kaip dabar? Aš susirūpinęs, nes... Aš matau, jūs tai, žiūrėk, aš matau iš tavo dabartinių veiksmų, nes mes galim grįžti, mes grįžim prie to buvusių laikų, ne, bet pažiūrėkit, Justinai, jūs puikiai pažįstat, jūs žinote, kad jis dabar veda laidą šitą Meilė be sienų, matėte, ne? O Dieve. Su ukrainietėm. Aš noriu, here we go. Noriu aš tavęs paklausti, žiūrėk, paprastai, kai žmogui tarp namų sienų nėra meilės, ne? Tai jis eina vesti meilės be sienų. O klausimas, tau honorarą ukrainietėmis moka? net ne ukrainietėmis. Senas vilkas skausmingą atsakymą visą laiką bando užgošti juoku. Čiūriš? Ne. No. Ir čiūriš net man ukrainiečių nedavė. Net to nedavė.
kad, sakyčiau, žinai, dar tenais, tipo, fantastiški pinigai, dar neturiu netgi tų pinigų. Aš suprantu, kad jeigu tos gausi, tai gausi net grivnom. Ir tai gerai. Bet man šiaip labai faina tenais buvo. Man labai patiko. Aš net nebejoju. Kas yra girdėjęs apie projektą Meilė be sienų? Mhm. Okay. Žodžiu, dabar, mes paėmėm... Pakelkite rankas tie, kurie dėl to nesigaili. Nes yra... Viena ranka. Paėmėm devynias ukrainietiškas čirvas ir ant jų ledam lietuvis buduliai. Aš manau, kad tu honoraro iš TV3 jų negausi. Buvo. Man atrodo, kad jo, mes čia šito vietoje su TV3 ir atsisveikinsim. Bet žiauriai faina buvo. Nes visi, man iš viso realybės šou, man taip patinka dėl to, kad visi tiek įtikė į tą realybės šou. Visi dalyviai, pavyzdžiui, būdami ir jėtinais įsivaizdavo, kad jėtinais ras meilę. Ir kai kurie galbūt, ar galbūt ir nerado, o galbūt ir rado, žiūrėkite mūsų sezono finalą. Iškart ne. Ja, man labai keista, kad žmonės šiais laikais vis dėlto suaugia ir jie turi paprastą elementariausią dalyką, kuris yra jų bendravimo priemonė, kuri suteikia galimybę labiau pažinti pasaulį. Aš kalbu apie telefonus šituose, ne? Išmaniuosius, kompiuterius. Pas tave dar vis mygtukinis? Ne. Prašau. Dabar... Aš galiu paaiškinti. Jis... Palabala, Arūnas Valinskas turi išmanųjį telefoną? Tik tai kaip... Arūnas Valinskas! Taip. Oh. Bet. Jis yra tik tai kaip fizinis kūnas. Dvasia jis yra Nokia. Nes mano melodija ta pati yra uždėta. Iš Nokijos, jo. Bet žiūrėkit, mes turime... Tuos dalykus, kurie mums suteikia šansą bendrauti, dalyvauti kažkur, netgi skaityti, mokytis. Bet mes tampame ne jo naudotojai, mes tampam jo vergais. Tai lygiai taip pat ir televizija labai dažnai, tos žmonės, kurie neturi savo gyvenimo, jie paverčia tais aklais sekėjais. Nes kai tu neturi savo gyvenimo ir arba tingi, arba nemoki jo susikurti, tai tu apsigauni tokių dalykų, kaip yra... tolumoji kažkieno gyvenimo matymas. Tai tele, toli ir matymas, vizija. Televizija. Tai yra vizijų fabriko kūrimas, daugiau nieko. Lygiai taip pat dabar nemaža dalim perėmė internetas, portalai ir tie žmonės, kurie ypač jauni, sako, kuo tu norėtum būti? Aš norėčiau šitągi influenceriu. Taip, labai gera profesija. Bet. Čia lygiai taip pat, kur norėtum būti, melžėjų, šaltkalvių, kalvių. Yra maža, maža paslaptis tokia, kuri labai yra visiems žinoma. Reikia to dalyko bent šiek tiek mokytis. Bent kažką. Jeigu tu nemoki karvės melžti, tau jis pirs. Bet nėra taip, kad, žinai, tas mokslas, jisai... Nu, niekada jisai nebuvo labai populiarus reikalas. Taip atrodo, bet tie, kurie ateina talentingi arba savaime pasimokę, tarkim, kaip savo mokslis stand-uperis Justinas, jis kai atėjo pirmą kartą, aš pamačiau, iš kart pasakiau, taip, šitas bičas bus ir aš buvau teisus. Tai šitoje vietoje... Nenori... Taip, bet aš tiesiog sakau, kad dabar yra ta naujoji banga prieš mokslą įmo, tipo, kur visi dabar nebemėgsta mokslo. Bet tai čiagi yra visais laikais tai buvo. Ne. Aišku, kad taip. Visais laikais, tipo, žmonės nekęsdavo mokslininkų. Nes kas tu toks galvoji, kad tu esi, kad čia mane dabar mokytum. Ir visais laikais tai buvo. Man atrodo, kad beždžionės išlipo iš medžio, man atrodo, būtent dėl tos priežasties, kad užmuštų pirmą mokslininką. Nes, ir mes juos žudėm nuo tų laikų visą laiką. Pažiūrėk tenais, kas... Justinai, kai kurios beždžionės, kaip tu sakai, iš tiesų jos išlipo iš medžio, nes evoliucionavo. Jos evoliucijos metu išlipo. O kai kurios kaip iškrito, taip ir vaikšto tokie patys. Taip, bet visais laikais, jeigu mokslininkas padarydavo kokį nors atradimą, jam iš pradžių duodavo per galvą. Nebūtinai. Koks nors Josephas Priestlis, ne, tipo, išrado deguonį. Na. Ką padarė žmonės, susibūrė į 40 žmonių grupę, krikščioniškai atėjo ir sudegino jo laboratoriją. Kas yra labai simboliškai juokinga, nes deguonės laboratoriją jie sudegino, naudodami ką? Ha-ha-ha, deguonį! Taip, nes tą patį deguonį Jablonskis pavadino taip todėl, kad jisai dega. Taip. Taip va. Bet ne visus kardavo, kai kuriuos degindavo. Taip. Brunas, Džordanas, kai kuriuos šaudydavo. Visai buvo. Taip, ten, gerai, tarkime... Gerai, apie šaudymą nekalbėkime. Pavyzdžiui, man jėkinga, yra toksai...
Vaninis, man atrodo, jo pavardė buvo. Tenais, nu, 17 amžiaus pabaigoj jisai buvo filosofas, kuris iškėlė mintį, kad žmonės ir beždžionės yra giminingos rūšys. Ha, spėkit, ką padarė su juo? Sudegino pririšę prie kuolo. Kas yra labai vėlgi simboliška, nes visiškai tai, ką daro beždžionės. Tai viskas čia gerai, man čia atrodo, kad dar vienas gal, bet tik to, čia gal ankstesnė buvo mintis. Bet grįžkim prie tų visų... Tai dar vienas įrodė. Šitas iškėlė hipotezę pirmas. Taip. Bet grįžkim prie to, kas yra, kai kurie dalykai vykia šitoje pačioje erdvėje, kai, kaip sakė teisingai Justinas, tais laikais Lietuvos šou biznis tik tais formavosi. Nors tai jau buvo gerokai jau išaugusi iš vystiklų šou biznio stadiją. Ir aš esu... Ar nesu pasakęs tavo vienoj laidoj apie vieną tokį lažybų turą, kuris vyko būtent čia? Lažybų turą? Tai būtų, kai mes žaidėm kortom ir pralošęs turėjo atlikti tam tikrą fantą. Dabar, palauk, gal... Ne, neprisimenu. O kas tenais buvo? Aš esu pasakęs kažkuriam interviu, bet tai buvo čia. Kas girdėjot, atsiprašau, kas negirdėjot, negaliu nebepasakot, nes šitos sienos, aš atėliu, man iš karto alsuoja tuom. Visas baras LNK televizijos realybės šou tuo metu buvo, čia dabar viskas užaugė, na, kažkuriam gale, man atrodo, kad gal ir anam. O čia būdavo renkasi žmonės, ten programa vyksta ir barmenai, jų darbas prasidėdavo šito baro realybės šou maždaug 7-8 vakaro. O iki tol čia būdavo toksai kaip avilys, toks šaubizo. Dūzgė, toksai kaip dūzgės, labai gražus žodis. Ir kadangi aš pats vedžiau atidarymą to viso realybės šou, tai čia mes dar likom toj Palangoj, čia ir legendinis Einikis dalyvaudavo ir dabar vis dalyvauja. Esu girdėjęs, kad dar dalyvauja. Ja, vis dar, nes... Baras baigėsi prieš 17 metų, bet Einikis nesibaigė. Tai šitoje vietoje, žinokit, čia dar laukia daug įdomybės. Jisai kaip dizelinis variklis, žinai, sunku užkurt, bet po to jau nebesustabdysi. Apie dizelinį variklį yra netgi šaubysė toksai palyginimas, kad Gytis Paškevičius girdėjai, kaip juokiasi, ne? Negirdėjai, ne. Esu girdėjęs, bet dabar neprisimenu. Kaip dizelis žiemą kūrėsi. Jis labai iškriečiamai. Gerai, grįžkim prie nedizelio. Na ir mes čia būdavo susirenkam visą ribetų kompaniją ir lošiam čia tiesiog, tai kas ten alų geria, gurkšnoja, jau vis tiek visi pailsėja, nes atsibūdė, ką tik 5 dienos susirinkė čia. Ir, na ką, žaidžiam kortam, žaidžiam melagį. O melagis toks žaidimas, ten toksai trumpai taisyklių neaiškinsiu, bet visi pradeda ir paskui galų gale lieka dviese ir iš tų dviejų vienas pralošia. Ir tas, kuris pralošęs, turi padaryti tam tikrą fantą. Dėl fantų būdavo tariamėsi taip. Visi, kurie žaidžia, sumuša rankom, kad reikės padaryti tą ir tą. Tas, kuris nesutinka, nedalyvauja žaidime. Aš to nedarysiu. Bet patys pirmieji būdavo ten tokio, ten kompanija buvo tas pats ir Paulius Korsakas, Linas Kunigėlis, Vytaras Radzevičius, Marijonas Mikutavičius. Senieji tariamieji. Taip, na, visa ta kompanija ir sėdėm. Pats pirmas toks nekaltas, įsivaizduokit, ten, 7 vakarą, va, tokiu prietėmą. Na, gerai, iš ko lošiam. Žiūrėkit, kas pralošia, tas, štai ta dama, nu, jinai pakviečia pašokti. Muzikėlį ten groja, toks džiaziukas. Gerai, lošiam, pralošiam, okei, okay, nu, jie pašokdino, puikiai. Nu, čia tik tais toks lengvas apšilimas. Toliau eidavo jau labiau sunkus tokie. Hardas. Vienas bičas pralošia... sutariam, dabar taip, jau tamsu, jau pusė 11, jau normaliai, jau čia šėlsta visa publika, šoka, o mes lošiam kortam. O fantas toks, dabar, kuris pralošia, išeina į gatvę, tenais, susistabdo taksą, ir nieko nesakęs, išsitraukia ir pabučiuoja taksistą. Okei. Okay. Tas, kuris pralošia, bėga į tenais, visi iš karto jau mato, kad čia vyksta reikalas, iš karto iš paskos, paskui mus, sustojo, ir tas bičias išbėga. Atvažiuoja taksas, jisai šoka ant to takso. Tas taksistas išlipęs toj čia duosi dūdą, o tas vietoj to, kad aiškintųsi, reiškia, kala jam tokį laižiaką. Ne, tiesiog... Paskui mes bandom ten įskirti, viskas pavyksta. Tas bičias buvo Marijonas Mikutavičius.
Taksistas kaip galvoja, atpažino jį ar ne? Po to taip. Ir po to... Do to į momentą ne? Bet ten viskas baigėsi, tokia įtampėlė. Ir po to vyksta jau tas hardas, jau super, super rock'n'rollas. Anksčiau, kurio čia pusėje yra tas pastatas aukštas, dabar aš čia nelabai... Anoje, ne? Palaukit. Va čia. Ar čia? Čia. Čia, a ne? Ten. Kur Daukanto gatvė? Čia eina? Ten. Ten. A, tai va ten, ten buvo. Nu, va, matau. Ten buvo kazino už gatvės. Tiesiai už gatvės, ar ne? Palangoj buvo kazinkė. Taip, ten buvo kazinkė. Ant ruletė buvo ten keli stalai. Ir mes ištraukėm fantą, sugalvojom. Ne ištraukėm, sugalvojom. Kas dabar pralošė? Tas nuogas iš čia. Nueina ten į kazino. Pastato ant bet kokio ruletės skaičiaus. Palaukia, kol tas skaičius iškris ir išeina. Kas nelošia? Wow. Okay. Kas nelošia? Vienas bičas sako, ne, aš nelošiu. Nesakysiu pavardės, žinomas. Bet įdomiausia, kad prie mūsų kompanijos prisijungia dvi damos. Irgi televizijos veidai. Negaliu sakyti, neatskleisiu, bet tikrai nuostabaus grožio ir laidų vedėjos ir tikrai įspūdingos damos. Jūs žaidžiat? Okay, mes žaidžiam, sako. Gerai. Žaidžiam. Ir visi, kurie tokį partiją pradeda lošti, jie galvoja, nu ne, nu aš tai... Gal irgi pažiūrėsiu, kaip... O kiek žmonių lošia? Aštuoni. Aštuoni. Ja. Aš tik tai tikrai ne, nu pažiūrėsiu, kaip kažkas kitas darys. Ir aš taip galvojau. Ir dabar matau, kad tas kortos ten sukasi, tai ir taip... Galų gale liekame su viena iš tų dviejų damų dviese, viens prieš vieną. Oh. Jau aišku, kad kažkuris eis. Ok. Ar jautėjai tvinkčiojimą? Damos. Damos tvinkčiojimo jaučiuo, bet šiaip tai ten buvo toks dalykas, ten jau, kad kuris kurį apgaus, ten tas ar tas. Žodžiu, nesileidžiant į peripetijas, baigėsi tuo, kad visgi ta dama lieka pralaimėtoje ir jai reikia eiti. Ir čia tada šitų, aštuoniesi žaidėm, šešių džentelmenų vyriškas solidarumas nusprendžia, kad reikėtų pasigailėti josios ir jai leidžia, sakom, tu gali eiti su kelnaitėm. Nu, okei, okay, džentelmeniška, jinai sako, viskas gerai, bet aš atleiskit šiandien be kelnaičių. Oho, tada džentelmenas prabunda manyje, kadangi aš ją ką tik nusodinau ant šitą visą. Sakau, einam, aš tau duosiu savo triusikus. Mes nuvarom į kažkur čia, nežinau, kurioje čia vietoj mes taip sėdėme, čia tulikas kažkur buvo. Mes nuėnam į tą vyrų tualetą, aš simonu šortus ir po šortais, mano tokie, na, trumpikės tokios, priglūdusios. Jai per viršų paduodu vieną pusę, jinai tam kabinete, kitam užsimauna. Jai kaip šortai. Gerai, tokiai viskas išeina, be nieko, išskyrus su Valinsko šortais. Tinka labai geri. Kam reikia, žinau, kad galiu liniją atidaryti. Moteriško, vyriško šortų liniją. Ir tada mes nubėgam į tą kazinkę, sakom, dabar, apsauginiams, bus kažkas įdomaus, bet nieko nedarykit, praleiskit. Gerai. O jie galvoja, nu, čia dabar, čia tokie snukiai, čia Valius, čia Marka, čia visi kiti, čia Korsaka, čia dabar kažkas bus. Ir akurat, iš čia, link kazino per gatvę, eina mergina, basa, tik tai su mano kelnaitėmis, nuoga krūtinė ir neprisidengus, o normaliai, kaip į kazino. Nes mes jį davėm pinigų. Jis ateina, nusiperka vieną žetoną. Kokia buvo reakcija žmonių tenai sėdinčių? Jie taip sėdėjo, sukasi ratas ten prie pat įėjimo, sukasi. O. Ir tada jau ir šitie krupijai sustojo, jinai ateina, nusipirkus tą žetoną, atsisėda, normaliai šalia, ten vienas bičas sėdėjo, jis taip kaip laikė tos žetonus, taip ir žiūrėjo. Atsisėda, aš šalia, jinai pastato ant 13, sukit, sakau, išsuka, iškrenta ne 13, atsistoja, ačiū už partiją ir išeina. Ir taip visi taip, o kas čia buvo? Čia, sako, baras. Čia televizininkai. Tai vat, šitas rock'n'rollo variantas yra vienas iš švelnesnių, kurį aš galiu pasakoti ir neminėti pavardžių.
Bet... Wow. Ja. Bet čia vat yra, ir įsivaizduok, nu vat kaip reikėjo jausti žmonėms, kurie sėdi bare ir staiga ateina ir, aš taip įsivaizduoju, žinomas žmogus, ane? Absoliučiai. Jums saga. Oi, atsisigė, nieko. Ir tai yra žinoma moteris Lietuvoje. Moteris pirmą kirčiuotė. Moteris, taip. Taip, taip. Taip. Nugara, moteris. Taip. Iš tiesų labai, labai žinoma, labai, labai graži. Ir graži, ne? Ir labai, labai įspūdinga krūtinė. Aš šalia sėdėjau, aš žinau, ką sakau. Aš žinau, ką sakau. O tu striptizo klubo čempionatą vedęs, prašyčiau, jau tu, jau kas, kas, o jau tu tai... Krūtinių. Čempionatas atsirado vėliau. Galbūt iš šito epizodo ir kilo noras tai padaryti. Bet aš nepaprastai susižavėjau tos moters drąsa ir tuo, kad jinai nepasakė pralošusi. Nu, gal žinot, nu ne, ne. Net nebuvo tokios minties. Nezasala. Ne. Jeigu nebūčiau davęs savo kelnaičių, į ko gero būtų nuėjusi taip, kaip motina pagimdė. Dabar aš gailiuosi, kad daviau. Tai va, reikėjo neduot, vapšė. Ir tokių dalykų pas jūs vykdavo, aš įsivaizduoju, kiekvieną savaitę? Kaip kada? O tu buvai kad nors pralošęs tą melagį? Esu. Ką darei? Oi, dabar neprisiminu, bet... Na, aišku, dabar jau kur tu prisiminsi, jo, ne? Jo, atmintis lubuoja, bet... aš irgi neprisiminčiau. Aš tik tai žinau, kad jūs švolačiai, po to jau jūsų tą šoblą, tą buvo į humoro klubą bandę perkelti. Tai gavos... čia Markia Puklė čia... Vat... Taip. Tai jie po to Modestui Vaišnarui iš Šviesios atminties nuskuto mantakius ir to ir baigėsi. Svarbiausia tai, kad jie vieną kartą sužaidė, nes kažkas tai kažką tai padarė lengvo, ir po to jam nuskuto antakius galvą ir viskas. Ir to ir baigėsi, daugiau nebežaidė. Tai ant jo ir baigėsi. Už tai, kad bijojo, kad jauna Hebra norės atsilošti. Nors jūs nesiloštumėte, žinokit, su šitais senai žulikais ne. Bet šiaip vykdavo tokių, gal kartais ir smagu būtų prisiminti tokius, net vaikiškus dalykus su žmonėmis, kuriuos mes labai dievinam, bet kai mes juos pažįstam išėjusius, kai jūs mes labai susureikšminam, kalbant apie tą patį Vytą Kernagį, man su juo yra tekę vesti daugybę projektų ir renginių, ir Nidos festivalių, ir televizijos projektų taip pat yra tekę dirbti su juo. Jis buvo toks pat pašėlės, nes tie žmonės, kurie dirbo telike, dirbo estradoje, dirbo scenoje, dirbo teatre, jie negali būti viduje neišprotėję. Nes tas išprotėjimas, jisai yra užkrečiamas gerąją prasme. Ir žmonės, kurie sėdi salėje, jie tai pajunta. Ar tai būtų Vyto, sakysim, Kernagio tos dainos, ar santechnikas iš Ukmergės, ar šaukiu aš tautą dainą, kurią iki šiol su ašarom nemaža dalis žmonių Lietuvai klausosi, arba tas pats Kostos Morigino kvadratas vaidinamas, arba kiti legendiniai teatro, kino aktoriai. Jie visi gerąją prasme yra išprotėję. Kodėl? Už tai, kad tu turi paskleisti tą energiją ir užkrėsti žmonės, kurie yra salėje, savimi. Jie yra dirva, kuri atėjo, o tu esi tas, na, kaip aguona, kuri, na, aguona gal nelabai tinka, bet čia kaip kas supras, kaip sėkla, kuri pasėja tą visą dalyką pačioj pradžioj ir paskui matai renginio spektaklio koncerto pabaigoj. Čia yra raudonų aguonų laukas. Rankos siubuoja. Jie visi yra tavo ir tu esi su jais ir jūs esat vienis. Tai va tas dalykas yra gražus, nes tai mes prisimenam tokius juos. Bet jie būdavo visiškai paprasti. Atsimenu, mes šventėm Šaro Marčiulionio jubiliejų 40 metų. O jisai toksai kartais labai žiūrėdavo į tą anapusinį pasaulį. Jo 40-asis gimtadienis buvo, jisai yra gimęs 13 dieną ir tai vyko penktadienį. Okay. O jisai prietaringas? Na, ne visai, bet sakysim šiek tiek, jisai duomėsi tuo antgamtiniu pasauliu. Ir jis specialiai prikvietė labai daug žmonių, ten buvo, bet ir 5 kart daugiau apsaugos darbuotojų negu reikia. Nes ten prie ežero status krantas. Ir Vytas Kernagis, o jis buvo žiauriai geras plaukikas. Ne taip, kad sportininkas, bet jis buvo toks kaip vandens vaikas. Jis sugalvojo tiesiog, kad vat, jam pusę pirmos reikia pasiplaukėt. Ir jis per tą ežerą, o ten tas pats ilgiausias, žinot koks, Asveja, Dubingiai. Okay. Okay.
ten jis labai ilgas, bet pakankamai siauras. Ir jis nusprendė, kad plauksiu į aną krantą, paskui praplauksiu atgal. Šaras užmatė iš karto, žiūrėkit, Vytas, darykit kažką. Ir iš paskos išsirikluoja valtis, Ovidijus Vyšniauskas. Vytai, lipk į valtį, lipk į valtį. Nepaskandinsit, tėvo, nepaskandinsit. Nuplaukė į seną krantą, atsistoja. O, pavargau truputėlį. Vytai, sėsk į valtį, plaukiam. Aš tau plauktoj, aš plaukiu. Ir jis plaukia atgal. Ir vidurį ežero, matau, kad Ovidijus jau netenka kantrybės prašyti, o tas vis tiek puškuoja. Nu, bet jis plaukia. O lygus ežeras kaip stiklas. Ir aš girdžiu išimamas iš vyrio irklas. Ir aš jau matau, nes mėnulį švenčia. Ir vyšinę paėmęs irklą. Aš atsiprašau mažų vaikų, bet šitą užpipinsit. Bet nebūtum tu kernagis, kaip pičiau į galvą. Ja, ir tai būdavo... Wow. Ja, po vieno bravo apdovanojimo ceremonijos baigėsi viskas lapėse, o ten jau penktą ryto, kai kurie vaina miegoti, kai kurie nusprendžia, kad dar iki Kauno reikia, nes nuotykių trūksta. Ir atsisėda vienas labai geras, puikiai žinomas solistas. Šitą aš jau esu kažkur minėjęs, tai nieko jokios paslapties nėra. Gytis Paškevičius su vienu gitaristu. Ir jis sėda į tokią Mazdą, o ten tokia aikštelė prie Lapių televizijos. Ir toks garsas, penktą ryto, jau ten kai kurie galvas deda, jau eis miegoti. Ir saulės piešia. Po tą aikštelę. Ir matyt, užkabino ratas bordiūrą. Per galą pažiūrim. Akurat, ant stogo. Išlipa Paškė iš tos mašinos. Ir tas gitaristas atsistoja būdu. O čia tai rock'n'rollas. Ja. Tai... Čia nebūdavo taip, kad mes kiekvieną dieną pirkdavom mašinas ir tai darydavom. Bet tai buvo... Davai šiandien pavarom. Gerai. Gal kas turi Mazdą parduoti? Ja. Bet tai buvo toks natūralus, paprastas dalykas, kad mes tiesiog tuo nelabai to reikšmindavom. Bet kai dabar aš matau va, tokius jaunus ir ypač už tave jaunesnius žmonės, kurie sako, nu jo, jūsų gyvenimas buvo rock'n'rollas. Tada pagalvoju, nu iš tiesų. Iš tiesų, taip ir dabar irgi pasitaiko momentų gerų, žinai, bet dabar viską nufilmuoja ir įmeta į internetą, tai vėl kitaip. Aš nežinau, aš buvau 10 dienų Nidoj. Gerai, mes... draugai, žiūrėkit, mes... Šiais laikais, kol šou verslo žmogus yra Nidoj priešik prie jo durų, tai čia ne bairis, čia realybė. Gerai, draugai, mes padarysime trumpą pertrauką. Aš tik tai labai norėčiau su jumis visais ir Arūnu nusifotkinti, gerai? Ei, draugai! Ir mes padarysime trumpą muzikinę pertrauką. Pas mūsų svečiuose yra Arūnas Valinskas, ponas ir ponai! Ačiū jum! Hei, hei, ponas ir ponai, mes... Žinia, nesiaukite laivose, visą laiką norime jums parodyti kažką tai naujo, ypatingo ir šviežio. Ir šiandien, oh boy, oh boy, ant kiek čia jums bus malonu. Nes mes norime jums pristatyti fantastiškus muzikantus, kurie yra savo srities absoliutus profai. Ir jeigu jūs dar jų negirdėjote, jūs jau šiandien nesiklausysite nieko absoliučiai kito. Nes tai yra fantastiškoji, ponios ir ponai, padarykite triukšmo. Gabija Lysų grupė! Labas, Palanga. Kaip laikotės? Jeigu manęs nepažįstate, aš esu Gabielė. Šiandieną pasirodysiu su savo geriausia pasaulyje grupė. Julium, Giedrium, Leonardu. Ir galim pradėti su mano daina Can't Cope With You. Thank you.
Ačiū labai, labai, labai. Taigi dabar dar viena mano daina. Dar viena mano nauja daina. Ir šiandieną bus jos premjera. Labai nekantrauju, labai jaudinus. Ir iš tikro vakar su kolegom sėdim per repeticiją. Ir sakau, nežinau, kaip pavadinti šitą dainą. Dar neturiu pavadinimo. O rytoj jau dainuojam. Tai
Man sako, patinka. Taip ir vadinasi, patinka. Tai tikimės, kad jums taip pat patiks. Aš noriu būt šalia, mylė tave ir visą kitą. Ir ką žinau tikrai, tai mane truputį veikia. Man nebereikia tavo paukštų, kas tau atsitiko. Žinau tik vieną, kad šiandieną aš mes tave lieku. Kas pravertė akis, kur kas lengviau kartu negu užmėgti. Juk tai, kas tikra, matos nevėlai, o tik iš ryto. Žinau, bus nejaukų, bet gal truputį pabandykim. Gal tau meilė, tai geriausia, kas man atsitiktų. Patinka tu, aš jaučiu, žino, kad mane tai veikia, nakim skrandu. Salės pindulius laikyčiau, gal sušildys jie netyčia, nes su tavimi man draba pirštai. Juk nekeista, aš prisirišus. Palinksėki sutinki vieną kryptį, nes nukreipti ar girdėtų. Ar suprantėtų. Man tai patinka tu, aš jaučiu. Tikiuosi patiko. Yeah. Valio, tikrai neužilgai išleisiu šitą dainą, tikiuosi klausysit. Šiandien su jumis buvo aš, Gabieli, mano draugai, kolegos, mano grupė. Dar norim labai padėkoti laidos Nusiaukite
organizatoriams, kad mūsų šiandieną pasikvietė pabūti kartu, pasimėgauti šią sceną, padainuoti jums ir pristatyti savo naują dainą. Tai ačiū labai, gero vakaro visiems, geros likusios laidos, prisijuokite, turėkit gerą laiką ir iki pasimatymų. Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3-2 online. Top sport! Top sport! Dalyvaudamas azartinėse lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Sveiki sugrįžę. Ponios ir ponai, dar kartą padarykite triukšmą fantastiškai Gabijai Lyr grupei. Kaip puikiai moteris. Justai, man klausimas vis kyla, kodėl taip iš karto ateina, hei, padarom triukšmą, hei. O jeigu taip vestų Seimo posėdžius, ne, išeina Čmilytė. Ne? O tu zoskai įdomiau. Pagėda ten Lietuvą tėvynį. Kas čia taip dainuoja? Garsiau, daugiau triukšmo! O dabar projektą numeris 11 pristato Petras Gražulis, jei, daugiau triukšmo! Kai aš sakau, punktas 4-3, jūs sakote taip! O dabar dėmesio balsavimas argumentai prieš, kas palaikom! Ir jeigu visi turėtų... Ir visas Seimas iš karto... Ir jeigu visi turėtų pagal bitkę freestylinti. Taip. Tai va čia tai... Kodėl mes balsuojam už šitą, aš nežinau, bet šį įstatymo projektą aš palaikau. Come on. O aš padėti įstatymo nežadėjau, todėl ant jūsų pasiūlymo skersą padėjau. Man atrodo, kad čia, va čia būtų Seimas. Repo savaitė, ane? Mes turėtumėm turėti Seimą repo savaitę, absoliučiai. Okei, aš pasiūlysiu. O tu vėl kandidatuosi, tau... Ne, tiesiog aplinkiniais, per šituos, per lobistus. Ai, taip, ja. Teisingai. O žinai, bet kas man visą laiką būdavo įdomu? Mes dabar, kai kalbame, nu vis tiek, yra tenais kažkokios tai įtakos iš užsienio, tave yra verbavę rusai. Rimtai? Taip. Rimtai? Taip. Sakė, dragoji, ką ne. Tu ten s litovcami, slabucami, davai k nam. Ne taip, jie pradėjo, naskolka vai dragoji. Jie taip. Rūnas, taip. Aš to tai, ką tu tenai slabucami, davai k nam, v Piter. Tie dalykai yra, iš tiesų, jie vyksta visuomet ir tai yra tie vadinami užkulisiniai arba pokiliminiai žaidimai, bet gal nekniskim proto žmonėms, kurie palangoj dabar vasarą ilsėsi. Gerai. Ja. Draugai, aš jums norėjau pasakyti, kad pas mane Facebook'e aš įmečiau fotkę mūsų visų su Arūnu. Ir jeigu jūs norite užduoti klausimą, tiesiog į komentarą parašykite tą klausimą, mes pasitengsime į visus atsakyti. Jeigu tu nieko prieš, mes iš karto turime pirmą klausimą. Galim. Trys dalykai, kurių nereikėtų daryti šou biznyje ir santokoje. Neknisti proto. Pirmas, antras. Taip. Neknisti proto. Ir trečias, sau neknisti proto. Ir tada turėsi fantastišką karjerą. Ne, esmėtume, tu du kartus prieš kažką sakydamas kitam žmogui pagalvoji, ar aš turėčiau jam dabar knisti protą. Ar tai moteriai, ar žmonai, ar vyrui. Ir po to pagalvoti, jeigu neklauso ir nesigauna, neknisiu proto ir sau. Viskas. Labai paprasta. Okei. Okay. Ar jums nesiseka kažkas gyvenime? Ne, man sekasi, aš tiesiog šito dar niekada nebandžiau. Okei, neknisk proto Gretai. Nu, čia jau kaip gausi, žinai. Nu kaip? O, Greta patenkinta, taip. Aš niekada gyvenime nesu knisęs proto. Nu gerai, gal biški. Ja, bet tai, Justinai, mokykis iš svetimų klaidų. Tegul tau būna blogų pavyzdžių Karbauskis. Jis irgi kniso proto Gretai. Gerai. Svajonė ar tikslas, kurios Valinskas dar nepasiekė, bet jau pakeliui? Skristi į kosmosą. O dabargi teisingai, visigi dabar varo. Tas Jeffas Bezosas, Amazonės buvęs bosas dabar taip, su tuo savo geležiniu pimpalu dabar jau iškilo.
Nu, hebra, nu, vadinkime daiktų savais vardais. Žoski panašus į pimpalą reikalas pasibuvo. Justinai, šitai vietai jūsų tas suvokimas raketos kaip pimpalo, jisai normaliai suvokamas žmogaus, tas, kuris jau gimė kosmoso amžiuje, tai nėra blogai. Nu, bet tai čia yra... Čia bet yra toks dalykas, ant Bezoso pimpalo į kosmoso nujoti. Norėtum, tipo, o žinai, jau esi susi... Ar jau esi susitaupęs pakankamai pinigų kelionė į kosmosą, ar visgi jau turi kažkokį tai išėjimą prie Bezoso? Kur galėtum atsiskaityti kitais būdais? Aš tokiu atveju mėriau taupyčiau pinigus ir jeigu reikia... Jeigu tikrai žinočiau, kad galiu būti eilėjai bent jau kaip kandidatas, tai nėra problemų, mes galime skristi. Tik klausimas, ar... Įsivaizduokit, mes buvom net sugalvoję tokį dalyką, Lietuvoj padaryti šou realybės ir mes renkame pirmąjį Lietuvos kosmonautą arba astronautą arba taikonautą, nes skirtingai vadinasi, kinai vadina taikonautų, rusai kosmonautų, amerikiečiai astronautų. Mes išrenkam, o lietuviai būtų bulvenautas. Ceperinautas. Nežinau. Bulvenautas. Bet kokį pasiūlytumėt lietuviško kosmonauto pirmo pavadinimą? Erlickas. Okay. Gerai, pagalvokim. Va čia gali būti uždavinys. Ir įsivaizduokit, mes padarom tokį realybę šou, kuris trunka metus ir išrenkam vieną kosmonautę arba kosmonautą ir jisai skrenda į kosmosą ir oficialiai istorijoje Lietuvos jisai tampa pirmuoju Lietuvos kirtusiu kosmoso ribą. Mes turėjom vieną tokį. O jūs pragalvojote, kaip jisai tą darys? Nu, tipo, nu, ne realiai gyjį neštenais. Mum nesvarbu, kaip jis grįž. Prikabinam prie kažko ir tas kažkas kyla į kažkur. Mes parašom laišką Bezosui. Klausykit, ar būtų galima, kai jūsų laivas kyla? Suslydėm vandens, kabrantas prisikabins. Ant šito, nu, tokio mažiuko su va šito tokio oro. Tai žodžiu, tu turėjai pinigų prie Bezoso raketos prikabinti liuliką. Taip. O tau patiktų? Nu, aš liuliko įskryščiau. Ja, tai va tokių dalykų galima sugalvoti, bet iš tiesų mane žavi, kad žmonės, kaip Bezosas, jie gimė kosmoso eros pradžioj ir dabar jie kūrė tuos dalykus, kurie gali žmonės kelti į kosmosą ir virš Karmano linijos, tai yra kažkas tokio. Nu, vat man, žinai, labai patiko Erlisko kažkada tai pasakyta mintis, kur jo, vat, jeigu kalbant apie kosmoso keliones ir kodėl aš nenorėčiau į kosmosą, tai kai Erlisko paklausė, o galėtum tu nors kartą prie skersinio prisitraukti, tai jisai atsakė, o ką aš ten prisitraukęs pamatyčiau? Bet tai tu galėtum įsitikinti, ar Žemė iš tiesų yra apvali? Aš manau, kad šitoje vietoje turint tokį perlą kaip Erlickas, vien susipažįstant su jo kūryba ir paradoksais, kuriuos jis kuria, mes galime lygiai taip pat ir kur kas pigiau nuskristi į jo minčių kosmosą. Ir manau, kad vaizdas neką prasčiau atrodo. Tikrai, nu, arba ačiū. Visą laiką... Ačiū, kad jis toks yra. Apskritai. Arba visą laiką yra planas B, LSD. O kaip šifruodavo Šapras, girdėjai, LSD. Ne. Labai svarbi draugija. Gerai. Ar Inga patalose irgi šneka tokiu pat balsu ir intonacija, kaip įgarsindama filmą? O, dabar, man patinka dabar, žiūrėk, šitas. Dabar ką aš be pasakysiu? Arūnas įsiskverbė į Ingą. O Justinas stovėjo už krūmų ir skverbėsi į save. Oi, bet man... Bet aš kai įsivaizduoju, jeigu taip. Nes mano, pavyzdžiui, vaikystė praktiškai, nu, seksualumą aš savo ir atradau, žiūrėdamas laidas apie gamtą. Mhm. Aš supratau, kad... Nes kai aš girdėdavau Ingą sakant, liūtas pavėjo antilopę. Ir aš suprantu, kad kažkas vyksta. Klausykit, mielas kolega, aš gal truputėlį pasitrauksiu. Žiūrėkit... Ne, tai mesgi nebuvo taip, kad, nu, čia tiesiog toksai... Nesiteisinkit, man atrodo, kad jau dabar blogai.
Bet aš labai džiaugiuosi ir labai didžiuojuosi ir labai myliu šią moterį, kuri yra mano gyvenimo moteris. Ir aš labai džiaugiuosi, kiek vyrų jos, kiek vyrų savo ausimis nori jos. Nu, ausimis tame tarpe, žinai. Aš taip ir maniau, nes taip. Būtent čia toks užmetimas. Čia būtent scenai toks vyksta ping-pongas. Užmeti, atmuša. Bet aš manau, kad jums, žinokit, geriau ausimis. Ne, tai aš su jumis problemų neturėsiu, žinai. Čia, bet jo, bet jos tas, nu, va dabar, vat, pavyzdžiui, einam va šičia, vat, parke, yra paspaudė mygtuką pasakų ir gali, parkas, pasakų parkas ir gali klausytis pasakų, kur Valinskienė yra įrašius. Ir tu klausaisi kaip Jonukas. Žiūrėkit. Su Gretute buvo geri draugai. Justinas su Gretute buvo netgi labai geri draugai. Ir jiems gimė Sfinksas, sūnus Leonas. Taip. Mhm. Galime ir taip. Ne, šitai vietoj, kaip pasakysi, kaip pagalvosi? Ne, bet pas ją iš tiesų yra išskirtinai seksualus balsas. Ką jinai kalba? Jinai... Dabar pasakysiu, kad kalba, tai vieni pagalvos vienaip. Jeigu sakysiu, kad visą laiką tyli, tai kiti galvos dar kitaip. Tai jinai kalba. Bet, o kai jinai tau priekaištauja, jinai irgi tokiu pačiu... Arūnai, indus reikia nusinešti į kriauklę. Mielos moteris, aš žinau vieną dalyką. Jeigu jūs širdį norit kažką labai nuoširdžiai pasakyti savo vyriškiui, jūs net tylėti mokat seksualiai ir priversti padaryti vyrą tai, ko reikia būtent jums. Už tai jūs esat moteris. Koks labiausiai per emocijas kertantis gyvenimo momentas? Rinktis Šarūno Jasikevičiaus taktikos ir kalbėti apie vaiko gimimą negalima. Kuris pats labiausiai per emocijas kirtęs dalykas be vaikų gimimo? Tai nutiko 1966 lapkričio 28 dieną. Tada aš gimiau. Ir visa tai, kas vyksta dabar, kaip ir kiekvieno čia esančio žmogaus, yra pats svarbiausias epizodas gyvenime. Toliau mes spekuliuojam, kurdami įvairiausias vizijas. Čia kaip televizijoje, tai mes kuriam savo vizijas arba autovizijas. Ir galvojam, va tas buvo gerai, tas buvo... yra du dalykai, kurie yra žmogaus gyvenime patys svarbiausi. Taškas A ir taškas B. Visa kita yra tai, kiek mes esam verti savęs sukurti tą gyvenimą, kurį jaučiam. Bet pats gyvenimas yra matuojamas nuo atėjimo iš tamsos iki išėjimo į tamsą. Ir jisai vertas tik tiek, kiek tu pakeitei pasaulį į geresnę pusę, negu radai jį atėjęs. Ir jis tapo geresnės, kai tu išeini. Gal tu pelkę nusausinai, gal parašiai eilėraštį, kurio niekas neparašęs. Gal tu medį pasodinai, gal kažką padarėjai, gal vaiką išgelbėjai, kuris skendo ir taip toliau. Nors vaikų skęstančių gelbėjimas ne visą laiką yra geras reikalas, nes jaunystėje vienas pastorius išgelbėjo skęstantį Adolfą Hitlerį. Kas būtų pasikeitę? Kaip tik norėjau sakyti, kad... Taip. Tai va čia yra filosofiniai dalykai. Bet kiekvienas iš mūsų turim nuspręsti, kiek mes norime būti šiame gyvenime savimi ir kada mes esame patenkinti tuo, ką turim. Tai šitai vietoje. Arba daugiau darykim, arba mažiau norėkim. Viskas. Žinai, ką aš išsinešiau iš jos tavo, taip, kaip ir pamokančios tokios... Tirados. Taip, tirados. Tai kad kiekvieną kartą, kai pamatysi skęstantį arba degantį vaiką, visą laiką pagalvok, o gal ten Adolfas Hitleris? Paprašiau būtų išgelbėti ir apklausti. Kuo vardu berniukas? Adolfas. Atgal į ežerą. Ne, bet tai tada jis turėjo būti Adolfas Šikelgruberis. Šikelgruberis? Taip. Fantastiškas vyras buvo. Ačiū Dievui, kad mirė.
Argentinoje. Aha. Tiki, kad Adolfas Hitleris mirė bunkeryje, ar kad Argentinoje? Jisai žuvo. Tai, kad žuvo, tai faktas, bet kur? Vokietijoje, Berlyne. Vokietijoje, Berlyne? Aš galvoju, kad 29, aš galvoju, kad išnešė, žinok, skūrą. Jisai. Nu, jeigu Mengelė išnešė, tai vadinasi ir jisai išnešė. Jeigu mes pritartume, beje, galime svarstyti šitą klausimą. Čia kaip Seime, pasiūlo visokiausių nesąmonių, bet galim diskutuoti. Aš manau, kad jie dabar normaliai veda diskoteką su Elviu Presliu. Ir Tupaku. Abudu. Ir Šakūru. Bet čia tas pats. Taip. Kuris iš kelio žvaigždės dalyvis buvo pats blogiausias charakterio prasme ir kodėl? Kas? Vūdis? Ne, jisai, ne, tikrai, jisai Vūdis. Nesakė Vūdis, sakė Vūdis. Buvo toksai bičias, kuris buvo geras ir blogas tuo pačiu metu. Ir jį labai myli Justinas Jankevičius. Tai buvo toksai Rūlė. Oi, Rūlė, legendinės ja. Rūlė. Tai jis buvo... Mano mėgstamiausias dainininkas. Jisai buvo iš tiesų Avalčio, toks... Negaila. Juk ne aukso prašau, o bonkių, dabar jau jisai nemeilės, bonkių prašo. Ja. Tai jis buvo toksai, kuriame telpa ir angelas su sparnais, ir velnės su ragais. Klausimas, ko daugiau, sparnų ar ragų? Tai jis dažniausiai būdavo, kad turi vieną sparną ir vieną ragą. Baggy B. Baggy B, fantastiškas sesė, ką tu kalbi? Taip, iš tiesų... Jau tu man ant Baggy B, ne, pala, pala, jau čia jau viskas. Tu man ant Baggy B nestumsi. Justinai, raminkis. Palauk, palauk, tu gali stumti ant ko nori, bet ant Baggy B, ant maestro Baggy B, tu man nestumsi. Gyvenu, gerai gyvenu, gerai gyvenu. Gerai, au, menas, teatr, duša, ask. Kodėl jis šitą gabalą iš viso jam davė? Nebuvo kas daugiau. Jums buvo blogai su gyvenimu? Kodėl jūs jo taip nemėgot, kad jūs jam nusprendėte duoti gyvenu gerai, gyvenu gerai, gyvenu gerai? Tai buvo geriausia, ką jis galėjo. Ne, bet mes prisiminkime Andrių Rimiškį. O Jėzus pasakė... O Jėzus kaip gerai, ar Jėzus kaip blogai? Ten buvo iš tiesų daina Adriano Čelentano, mes, Azzurro, kur yra... Mes vyrai, taip, bet tai, nesikrinė, bet tai yra niekada. Tie, kurie serga už italų rinktinę, atrodo, kad jie pasityčiojimas. Nes tai yra Azzurro, tai yra mėlyna spalva ir tai yra italų rinktinės kaip ir himnas savotiškas. Beje, kaip ir daina, kurią dainuoja Marijonas Mikutavičius, ar mylėsi tu mane? Tai mažai kas žinot, galbūt, kad šitą dainą mes viešėjom Egipte ir aš parvežiau Marijonui, vienam renginį mes darėm, paprašiau Dalios Teišerskytės, kad parašytų tekstą, o čia buvo vieno Turkijos klubo daina sirgalių. Tokia maršas. Ajojo, skanduoti. Ar mylėsi tu mane, kai ruduo ateis? Ar Fenerbahčas buvo? Šitas Tarkanas dainavo, ja. Taip, taip. Ja. Tai vat, bet... Čia apie Marijono dainą, bet šitą Andriaus Rimiškio tekstą parašė Gintaras Debskis ir pabandom, nu išeina bičias padainuoti studijoje įrašyti dėl viso pikto, kad na, įrašyk, jeigu neišeis ar mažo ką dainuoja, nu taip visai pro šalį. Jeigu jau aš girdžiu, kad pro šalį, tai jau labai pro šalį. Jau pro šalį. Bet, paskui ten sutvarkom, viskas susistumdo ir tai išeina bisas. Mes vyrai, Azzurro, vienas bisas, antras bisas. Ir tada mes turim, aišku, matom, kad estradoj atsirado naujas Brazauskas. Už tai, kad tais laikais Brazauskas buvo tas mylimasis, reiškia, ūkininkas, kuris tvarkė Lietuvos ūkį, o čia atėjo žmogus iš kaimo tokio pat stoto ir tokio pat veido. O, taip. Tai vat buvo labai fainas dalykas. Bulvė. Nu kaip, kodėl? Nu jis ką, nu panašus į bulvę. Ropė. Nu bet yra, nu ta prasme yra toksai lietuviška veido tokia faktūra, tipo bulvė. Nu vat kaip Rimiškis, Brazauskas, Jankūnas, nu. Tai čia tada jau Kugelis.
Gerai, top 3 Lietuvos plikiai. O, iškart kažkas iš moterų. O, užsirašinėkit. Beje, tu žinai, kad tu esi top, nu, iš Lietuvos arūnų, ko gero, irgi į top 3 patenki. O jeigu iš plikų arūnų, tai ko gero net į dvejetuką taikyčiau. O jeigu į Valinskinės vyrus, tai ko gero į top 1. Nice. Ar smagu iš visų Valinskinės vyrų užimti pirmą vietą? Ką reiškia iš visų Valinskinės vyrų? Gerai, top 3 Lietuvos plikiai. Grįžkim prieš tai, ką jūs čia šnekėjot. Ne, ką čia grįžti? Nesižvalgykim atgalios į dulkėtą kelią. Juk svarbiausia yra ateities perspektyvos ir vizijos. O kitas klausimas būtų toks. Žiūrėkit, jūs man nedulkinkit... Ar grįž kada nors jūs, kelias... Jūs man nedulkinkit proto kaip sveikatos apsaugos ministras. Jūs galvokit, ką šnekat. Aš iš viso... Aš čia... suprantu, kad sunku. Serė, aš čia vapšė nepričiom. Kadagi grįž laida kelias iš žvaigždės? Niekada. Nu va. Fū, pravažiavom. Gerai. Turi iš Valinskinės vyrų man labiausia patinka Deivis. Taip. Čia kaip tas buvo tam senam anekdote, kur kodėl ženijotės, tai vis, kažkaip tai, kad didelė tokia moteris su mažiuku vyru ir kur sakė, visi vyrai šūdas, aš pasimėjau mažiausią gabaliuką. Niekada. Niekada, Deivė, neklausyk šito chamo. Ne, Deivis tai maladėts. Aš žinau, bet tai jūs ką tik išvadinot jį šuduku? Aš ne jį išvadinau, visus vyrus. Oi, dar blogiau. Ok. Kaip sakant, kas ant kito sako, ant savęs pasisako. Tai aš tariu, aš lygis, žiūrėkit. Aš su jumis. Nereikia. Bet iš tiesų, Inga yra sakęs, kad jie labiausiai iš visų scenos partnerių, jai patinka Deivis, kadangi jis yra... Gerąją prasme, žemiausias ir didžiausiai išprotėjas, daugiausiai. Jis yra va, tas, kad nučiūrė... Taip, jis yra aфиgenas šivakas. Tai yra tikrai neaukšto ūgio žmogus, nepaprastai didelio muzikinio ir šiaip kito intelekto. Jis yra nedidelio ūgio, bet didesnis už bet kuriuos stogus. Pat aš labai džiaugiuosi, kad jis toks yra. Jisai įkūnyja pasakymą neaugiu žmogus didis. Gerai, neteskim toliau. Tai ir atsakymas į jūsų klausimą, taip mačiau. Gagarinas buvo 1,57 m. Deivis 1,62 m. Tai ką mes turim? 5 cm daugiau už pirmą kosmonautą. O tie 5 cm esu girdėjęs, kad daug reiškia. Taip, ypač kosmoso aparate. Gerai. Arūnai, kaip kilo idėja sumokėti baudą centais? Aš galiu užbėgti įvykiams už akių. Sorry, kad išspoilinsiu, bet aš spėju, kad tenais nevanduo buvo gertas. Nevanduo buvo gertas, kai mes paskambinom. Nu, aš paskambinau į tenais. Bet čia trumpai. Į policiją pasakiau, kad viešbutis užminuotas. Ir šalia stovėjo saugumo vadas, tuometinis, saugumo Lietuvos vadas prie recepcijos telefono. Aš pakeliu, paskambinau, jis tai pažiūrėjo mane. Va dabar tai prasidės. Įdomu. Ir tai buvo iš visų 200 variantų, kurie buvo nutikę. Nes šitą veiką arba šitą nusižengimą tu gali kvalifikuoti pagal ATPK, administracinį teisės nusižengimų kodeksą, arba pagal BK, pagal baudžiamąjį kodeksą. Iki tol visi buvo pagal ATPK, administracinį tenais ir taip toliau. Na, čia teisiniai dalykai, labai trumpai aš papasakosiu. Bet kaip paaiškėjo, kad man bando pripiešti baudžiamąjį ir paskui prasidėjo visas procesas, aš supratau, kad na, nori pamokyti tokio asilo pavyzdžių kaip aš, kad žmonės taip daugiau nedarytų. Ok, tai jeigu taip elgiasi valstybė, tai aš elgsiuosi lygiai taip pat panašiai, kad sumokėsim valstybei jos pinigais, centai yra pinigai. Taip. Ir pats gražiausias variantas buvo labai trumpai, kai mes pasakėm, kad mokėsim tą baudą tą ir tą dieną, tą ir tą valandą, to ir to antstolių kontorui,
Atvažiuojam, Vytas Šerėnas, Gintaras Ruplėnas, abiem amžinatėlisi, ir ta priekaba didžiulė. Mes jau tada pažiūrėjom įstatymą už tai, kad galima su ta priekaba vežti zubrionkų 400 kg, o ten buvo 730 kg, tiek svėrė tai visi centai. Bet jau užfiksavo. Taip, taip, tai buvo. Ir aš atinu prie tos antstolės, o taip, taip, prašom, praleiskit, nes čia jau mes laikas sutartas. Jūs baudos, taip mes baudą norim mokėti. Tai prašom, kaip mokėsit? Grynais. Prašau, sakau, Ginter, Vytai, užeikit. Ir jie ateina su dviem auksiniais kibirais, nudažytais, pilnais centų. Ir padeda jai ant stalo. Taip pažiūri, matau, kaip dušiai nusikeikia, nelietuviškai. Jūs ką, tyčiojatės? Ir ateina jos kolegė. Ir aš girdžiu, jausiai ją išnibžda. Ten tokių kieme priekaba. Jis taiga uždaro kasą, kuri priminėja įnešimą grinais pinigais ir sako, mes nepriimsim. Tai baigėsi tuo, kad mes juos sugrovėm paskui į tuos maišus celofaninius ir sudėjome ofise. Yra vienas paprastas dalykas, čia trumpai baigiu. Ne viskas tarkoja, man žiūrėjau, jėkinga tiesiog, kad Čivyka galvoja, kad jį pat du kėbirus gaus ir ateina ir sako, nifiga. Čia yra vienas iš didžiausių rock'n'rollų, kokius kad nors kas nors yra padaręs taip, Lietuvoje. Tai, ja. Buvo, tai ir... buvo sumokėti už grasinimą susprogdinti pastatą centais. Taip, valio. Bet yra esmė, kad kai valstybė turi priteistą sumą, kuri yra jau įsiteisėjusi, jie ateina, tarkim, tu per tam tikrą laiką nesumoki, tai tada ateina į namus ir sako, nu, mes dabar paimsim jūsų televizorių, ten dar kažką, penktą, dešimtą, vat, kad ta suma susirinktų. Bet jie ateina į namus, į ofisą ir tu pasakai, žiūrėk, ten kampe tie centai sukrauti ir jie privalo juos pasiimti, nes tai yra pinigai. Ir tada jie šitą suprato, kad pakliuvo į spastus, tada tarėsi su bankais, žodžiu, kad paims... O bankai ima už procentą? Iki tol neėmė, bet po to jau pradėjo imti. 3%. Kalbant apie kaip pakeisi pasaulį, ne? Ja, taip mes pakeitėm... Tai ačiū, Arūnai. Prašom. Dabar skaičiuosit centais, tai jau turėkite omeny. Ką per naujus? Seksas. Aš bijau, kad gausiu tą patį atsakymą, bet ką vakare veiksi? Nauji metai. Ar Inga yra griežto būdo? Teko kada pačiam prasileisti? Ne, neteko, bet aš jaučiu, kad artimiausiu metu gali pareit. Yra baisiausia, kai du žmonės individualiai skirtingi, Ir pakankamai stiprus jie sueina į vieną krūvą, tai lygiai taip pat kaip du paimkit. Jeigu tu granitą šlifuosi deimantu, tai deimantas liks toks, kaip buvo, nes jo pagal moso skalę kietumas yra 10, kiečiausias apskritai. Granito yra maždaug 7,5. Bet jeigu tu trinsi granitą į granitą arba deimantą į deimantą, tai jie šlifuosis tarpusavyje. Tai lygiai taip pat mes 37 metus... Skamba žiauriai seksi. Žiauriai seksi, ką tu? Jeigu trinsit deimantą į deimantą. Liūtas pavyjant į lapę, padavanojo ją į deimantą ir pradėjo... Pradėjo trinti deimantą į deimantą. Ja. Ir baisiausia, trinant, aš jaučiu, kad aš švelnėju, o jinai zaraza griežtėja. Jaučiu, kad greitai prasileisiu. Deimantas įveikė granitą. Taip. Man labai patinka šitas balsas, jis visą laiką būna, kai kokį nors, pavyzdžiui, šokoladas visą laiką būna. Jeigu būna šokoladas, visą laiką šokoladą pozicionuoja kaip sekso, žinai, tipo tokį, kur... Čia ką kava? Karūnos šokoladas jums ir jūsų gerai Visą laiką būna, man atrodo, kad... Įsivaizduok, jeigu mes kurtume, čia uždėkit ženkliuką S, mes kurtume tokias porno reklamas apie lietuviškų produktų TV reklamą, ne, tai šokoladas karūna, geriausia karūnėlė ant jūsų galvutės.
Įsivaizduok, kokio šlykštumo galima sugalvoti, nes... jau įsijungia vaizdiniai. Taip, okay. Aš dabar galvoju, kad... Lydytas sviestas. Lydytas surelis pasaka. Kaip pritrūksti grietinėlės. Okei, okay. Tai galim ir turėti Daumantų majonezas. Gerai, bet čia... Krūmose prie močiutės namo. Daumantų majonezas. Žvilgantys kūno galiukai. Jo, bet įsivaizduokit, tai, ką dabar matot, čia yra visiškas nesąmonės, visiškas džiazas, bet kadaise apie reklamas, kurias mes kurdavom telike arba kurias mums rodydavo ten tie nevakūrėjai, bet juos taip ir būdavo daromos. Arba čia aš Pilypas, čia mano naujosios kanapės ir taip toliau, taip toliau. Tai šitie visi variantai yra, na, nebūkime mes didesni šventuoliai už patį Romos popiežių. Taip, ir bet... neapsimeskime, kad niekada nenaudoja majonezo kaip lubrikanto. Oi, ne? Tik per Velykas. Majonezas ant kiaušinių. Gerai. Gerai, keletas dar klausimų jūsų. Gerai, šiek tiek tavo... Nu ką, nu būna taip. Ne, aš galiu pratęs. Nepratęs. Gerai, tau... Nu gerai, pratęs. Na, garstyčios ant dešrelių. Mėgstantiems aštriau. Išsilgusiems aštrių pojūčių. Ja. Bet čia jau džiaz. Bet man patinka... Tu galvoji, kad ten ketchupas, ten visai ne ketchupas. Okei, okay, gerai. Man patinka, kad publika įsijungia jau praktiškai kaip kūrėjai. Siaubinga, siaubinga. Čia yra siaubinga, mus atšauks internetas. Gerai, tau klausimas iš publikos. Tavo paties ginklais ima tave. Pati nuodingiausia pasaulio gyvatė. A. Žemyninis taipanas. B. Rudoji rytų gyvatė. C. Karališkoji kobra. D. Pikta uošvenė. O čia tokį medinį kalį tokį gerą. Taipanas. Taip, žemyninis taipanas pati nuodingiausia, nors vandens yra nuodingesnė gyvatė. O šiaip nuodingiausias gyvūnas iš visų šitų yra medūza, jūrų širišė. Nužudo 50 žmonių suaugusių gali, nuodų. Bet šiaip taipanas, Australija. Bet čia vat yra ta keista, man labai patinka tos keistos statistikos, ane, kad pavyzdžiui, medūzas nužudo 50 žmonių pasaulyje. Gali, metus. Nuodų kiekis. Arba pavyzdžiui, yra tokia statistika, ir čia aš iš tiesų tikrinausi šiandieną, aš tiesiog keistus dalykus tikrinausi kars nuo karto. Mhm. Tai kad pavyzdžiui, Amerikoje kasmet 100 žmonių susižaloja leisdami raketas iš šiknos. Nu, taip pat tos, kur būna butelinės raketos, tai jie įsistatė ją į užpakalį paleidžia ir susižaloja 100 žmonių per metus. Aš nemanau, kad pastaruoju metu Lietuvoje reikėtų aštrinti šitą pokalbio temą. Gerai, gerai. Saugokit tradicinę šeimą. Tau patinka ir tie aštrus klausimai, ne? Visi. Plaukai. Kada nuleidote rankas? Koks okay. Poetiškas. Čia yra poetiškas spyris. Ne, čia yra tas senas anekdotas, bet nepasakosi ten, kur grįžta vyras iš urologo, sako, ko tu rankas iškėlės. Nu, sakė, viskas, nenusimink, svarbiausia, nenuleiskit rankų. Bet rankas nuleido anksčiau mano mama, kuri man būdant dar 10 klasėje pamatė, kad jau čia šviečiasi. O kai man teko su Inga dar 3 metus draugauti, tai aš dabar neįsivaizduoju, kaip tai buvo, bet aš turėjau plaukus, kur būdavo, aš paimu va taip, va, apsuku aplink ausį, apsuku aplink kitą ir galiu įsikasti. Wow. Taip, ir jie patys savaime garbanodavosi. Taip.
Tai buvau toks. Bet paskui, kai aš pasižiūrėjau į Bruce Willis, aš supratau, būsiu aš plikas, nors neblabai buvo pasirinkimo. Ok. Produktyvumo receptas jaunajam kūrėjui. Kūrėjui reikia norėti sukurti daugiau, negu jis pats turi savyje. Čia lygiai taip pat kaip su šeimos geros, su tvirto šeimos receptas, jis klausia. Jeigu aš tikrai žinočiau, kad jis toks yra, tai aš ko gero gaučiau kasmet į metus po vieną Nobelio premiją. Bet labai paprastas matematinis dalykas. Reikia žmogų, su kuriuo tu gyveni, konkrečiai, sakysim, jeigu aš esu vyras, moterį mylėti šiek tiek labiau negu patį save. Ir tada viskas gerai. Nice. Hebra, o ką aš jums sakiau? Jis yra žoskai protingas čivakas. Ai, čia dabar tas jau nebesiraugite ant komplimento, kolega. Jūs esate fantastiškai protingas vyras ir mums buvo didžiulė, didžiulė privilegija jūs šiandieną klausytis. Labiausiai gerą pasakymą yra išgimdęs kolega. Nors nelabai tinka sakyti išgimdęs, bet iš tiesų tai buvo jo intelektinis gimdymo variantas. Vytas Kernagis, kai pasakė, kai vedė laidą kas nori būti milijonierium. Ir kai tas bičias atsakė, jūs esat beprotiškai protingas. Tai jums galiu paantrinti analogiškai šitą reikalą. Pojas ir ponai, aš labai norėčiau padėkoti mūsų remėjams, tai yra Hostinger, ar tai yra svetainė, ar e-shopas, ar blogas, geriausiai jūs gausite tik tai pas Hostingerį. Top Sport, 15 max galite pažiūrėti mūsų seriją pirmieji. Ir mes jums turime dovanų nuo Fantazijų LT. Šiaip pats mėgstat pažaisti? Taip. Įvairiais būdais? Visais. Tai šitas irgi patiks. Pažiūrėk. O, oh, wow. Justinai, aš kviečiu jūs polkiai su ragučiais. Arūnai, tau, Ingai, kiekvienam. Ponis ir ponai, ačiū, kad taip smagiai mes šį vakarą praleidom. Galiu pasakyti, kad tikrai miela būti su publika, kurią gali pasakyti, jūs neatėjot pasižiūrėti, jūs atėjot pabūti, kurti, jausti ir tiesiog pasakyti, šitas vakaras buvo linksmas ir smagus. Tegul būna geresnių daugiau ateityje. Ačiū labai. Draugai, nesiaukite lai, buvo Arūnas Valinskas! Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3.2 online. Top Sport lošimo automatai. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt.